Pone Morgana Daniela, jūsų kolega Matas Maldeikis sako, kad kreipsis į Teisės teisėtvarkos komitetą, kad būtų kažkaip reglamentuojama, kažkaip numatoma, kaip čia reikėtų elgtis ir su mokyklomis, kad būtų kažkaip užkardomas kelias toms narkotinėms medžiagoms į mokyklą. Kaip manot, ką galima padaryti, kaip būtų galima, nežinau, galbūt reikėtų įpareigoti pareigūnus tikrinti mokyklas reguliariai, nepaisant to, ar tėvai sutinka, ar mokytojai įsileidžia. Na, man sunku komentuoti Mato Maldeikio pasisakymai, ten turbūt reikia platesnio konteksto ir Matas pats komentaruose jau sako, kad ne visai tą norėjau pasakyti.